Vasario 25 dienos penktadienio laidoje matysite. Debatuose kultūros centre buvo aptartos svarbiausios mūsų rajono problemos. Dešimtmetį švenčiančiam Josvainių vyrų ir moterų ansambliui suteiktas Josvos vardas. Kėdainiuose specialiosios olimpiados žaidynėse dalyvavo 10 komandų. Kultūros centre vėlyvą trečiadienio vakarą vyko debatai, kuriuose dalyvauti buvo pakviesti visi kandidatai į Kėdainių rajono savivaldybės tarybą. Debatuose dalyvavo ir gyventojų klausimus atsakė Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, liberalų centro sąjungos, liberalų sąjūdžio, valstiečių liaudininkų sąjungos lyderiai ir nepriklausomas kandidatas Darius Petrauskas. O darbo partijos Kėdainių skyriaus nariai tikriausiai nusprendė, kad jie jau rinkimus laimėjo ir į debatus neatvyko. Renginyje nesimatė ir tvarkos ir teisingumo Liaudies partijos atstovų. Žurnalistas Raigardas Musnickas nustebo, kad labai nedaug kėdainiečių atvyko į susitikimą su kandidatais į savivaldybės tarybą. Debatuose buvo aptartos svarbiausios kėdainiečiams problemos. Žinoma, ne tik mūsų rajono, bet ir visos Lietuvos gyventojams aktualiausia problema – šilumos kaina. Jos auga kaip ant mėlių. Kėdainiškiams buvo įdomu, kodėl pramoninėme parke nesikūrė įmonės. Statomas tik krematoriumas, kuriame bus įdarbinti tik 4 žmonės. Bet darbystės problema ir toliau lieka neišsprendžiama. Susirinkusieji politikų klausė, kodėl taip prastai tvarkomos miesto gatvės, daugiabučių namų kiemai. Debatuose dalyvavusių partijų atstovai žadėjo rasti šių problemų sprendimo būdus. Svarbu, kad po rinkimų šie pažadai nebūtų užmiršti. Josvainių kultūros centro vyrų ir moterų vokalinis ansamblis šventė 10 metų jubiliejų. Skambiomis dainomis ir Justino Marcinkevičiaus eilėmis dainininkai sveikino žiūrovus, svečius. 10 metų vadovauju šitam kolektyvui, pažįstu labai gerai šito krašto žmonės, tai nuoširdus, darbštus, dainingi žmonės, labai mylintis dainą. Na, jūs paminėjote ansamblio pavadinimą, beje, tą ansamblių pavadinimą mes šiandien savo ir susiteiksime. Išsirinkom labai gražų pavadinimą. Žodžiu, iki šiolį buvome be jo. Na, repertuaras mūsų yra toks, labai dainos apie meilę šiai šaliai, tėvynei Lietuvai, gamtą, šios šalies grožį. Dainos gana, tokio sakyčiau, nepaprastos yra, gana nežemo lygio taip pat. Nes šiaip dainininkės dainuoja jau šiame kolektyve, net 4 dainuoja. Na, jos pradėjusios, kiek žinau, prieš 30 metų, dar teko 78 metais man jom tokiame ansamblyje čia ir dirbti ir vadovauti jom. Tačiau štai jos dainuoja čia, dainuoja gerai. Na, o galų gale kolektyve yra toks bendrumo jausmas. Vienas kitą gerai pažįsta, žmonės žino, paragina, labai gerai lanko, visai neblogai dainuoja. Koncertuojame, na, nelabai dažnai, nepasakyčiau, kad ten koncertas koncertą veja. Metai būna, kad dažniau koncertuojame, metai būna, kad rečiau. Na, šiemet galbūt šiek tiek mažiau koncertų, bet vis tiek jau yra. Ir Kėdainiuose padainuojam, ir į Kauno rajoną nuvažiuojam, ir čia Josvainiuose dažnai padainuojam. Žodžiu, skamba daina. Jau 10 metį ansamblė dainuoja ne vienas josvainiškis. Juos sujungia ne tik daina, bet ir noras būti kartu, bendrauti. Ansambliečiai kartu švenčia, kartu liūdi. Pradėjau dainuoti, kada mūsų dabartinis vadovas Vytautas Greičius vadovavo mūsų ansambliui, tik tai jis baigęs mokslus, atvažiavo į Josvainius. Taip net nežinau, kurie tai metai buvo, jau kokie 20 metų praėjo. Ir iš ano ansamblio, kur dabar dainuoja sonatoj jaunas moteris, jau mes vyresnės, perėjom į kitą. Ir vat, visą laiką gyvenu su daina. Kodėl? Patinka, smagiau. Linksmiau gyventi, užsiėmimas. Atsimenu, kada buvo jaunųjų moterų ansambliui 5 metų jubiliejus. Mes susibūrėm ir atėjom pasveikinti jų iš seno ansamblio 5 moteris. O dabar esam net 11. Žodžiu, vis pasipildo ir pasipildo. Draugiškas kolektyvas yra atvažiuojančių moterų iš Angirių, iš Kunionių. Nu, labai gaila, kad pačiuose Josvainiuose nesurenkam kolektyvų. Dalyvaujam konkursuose sidabrinių balsų mūsų moterų grupė, ansamblio šito, kuris iki šiol neturėjo vardo. Nu, šiandien bus liktai krikštynos, bus suteiktas vardas mūsų ansambliui.
O kas vardą pasiūlė? Vardą rinkom keli metai, jau visi siūlė ir niekaip negalėjom išrinkti. O dabar vakar atėjus, ne vakar, už vakar gal generalinė repeticija, Arnas pasiūlė, bet šitą vardą mes jau seniai minėjom. Bet buvo daug variantų ir vadinsimis Josva. Didėjo Europos visuomenės poreikis, kuo daugiau sutrikusio intelekto žmonių įtraukti į bendruomenės veiklą. Vienas iš būdų – jungtinis sportas, kuomet vienoje komandoje žaidžia ir sveikėjai, ir žmonės su negalia. Labai malonu, kad Lietuva viena iš 5 Europos šalių, kur laimėjo šitą projektą ir vykdo 2 sporto šakas – tai jungtinio krepšinio ir jungtinio futbolo. Projekto esmė yra, kad sutrikusio intelekto vaikai kiekvieną savaitę vykdytų treniruotės ir vieną kartą į mėnesį turėtų varžybas. Taip pat projekte svarbiausias uždavinys yra, kad sutrikusio intelekto vaikai turėtų galimybę bendrauti su sveikaisiais. Tai yra socializuotis per sportą, dalyvauti bendroje veikloje, komandose, kai partneriai, sveikieji vaikai padeda bendroje veikloje sportinėje sutrikusio intelekto vaikams. Lietuvoje per šiuos metus, per projekto metus įsiliejo labai daug sporto mokyklo auklėtinių, taip pat ir pajungtos bendro lavinimo mokyklos. Ir manau, kad ateityje specialiojoje olimpiadoje ne tik jungtinio sporto bus komandos krepšinėje ir futbole, ir atsiras jungtinio komandos kitose sporto šakose. Projektas eina į pabaigą ir manome, kad bus šitų programų tęsinys ir Lietuva, turinti labai daug galimybių dalyvauti ir toliau ateityje plėtos šitą veiklą. Labai pasiteisino ir va šiandieną yra galimybė pamatyti, kaip 10 komandų susirinkę Kėdainiuose žaidžia futbolą ir jie jau susidraugavę tarpusavyje ir labai noriai dalyvauja ir vis daugiau atsiranda partnerių, kurie nori pagelbėti sutrikusio intelekto vaikams. Treniruodamėsi drauge ir varžydamėsi tarpusavyje sportininkai pagerina savo sportinius, socialinius įgūdžius ir sustiprina pasitikėjimą savimi. Kėdainiuose varžėsi 10 komandų iš Klaipėdos, Gelgaudiškio, Rusnės, Kauno, Prienų. Specialiųjų mokyklų auklėtiniams futbolo aikštelėje padėjo partneriai – futbolo klubo Nevėžio žaidėjai. Labai tikrai šaunus turnyras, labai geros emocijos, labai tikrai vaikai užsidegę, žaidžia linksmai, kaip sakant, nuotaikos tikrai pozityvios ir malonu tikrai, kad tokie turnyrai rengiami ir manau, nuo to turnyro tik tai bus tik daugiau mūsų vaikams, mažiem vaikams bus daugiau naudos, negu kažkur tai jie būtų sėdėję prie kompiuterio ir panašiai. Tikrai, vat yra keletą, pats stebėjau iš šono, keletą vaikų ir dabar vaikšto ir vakar prieš varžybos kalbasi, bendrauja, aptarinėja varžybų rezultatus, varžybų eigą. Tikrai matosi bendravimas vyksta ir labai smagu jį tai stebėti. Šeštadienio rinkos aikštėje skelbėme iš ankstinio balsavimo savivaldybių rinkimuose duomenis. Iš ankstinio balsavimo galimybė pasinaudojo beveik 400 mūsų rajono rinkėjų, o tai 10% daugiau nei ankstesnių rinkimų metu. Kita žinia, esant šaltiems ir nevėjuotiems orams, ore daugėja kietųjų dalelių. Ketvirtadienį Kėdainiuose oro užterštumas kietosiomis dalelėmis siekia 90 mikrogramų kubinėme litre. Tuo tarpu leistina norma yra 50 mikrogramų. Lėtinėmis lygomis sergantiems žmonėms, vaikams, besilaukiančioms moterims patariama kuo mažiau laiko praleisti lauke. Artėjant kovo pirmąjį, kėdainiečiai suskato pirkti dujinius ir pneumatinius ginklus. Tokį pagyvėjimą sukėlė noras įsigyti ginklą, kol juo naudotis nereikia leidimo. Tačiau policijos pareigūnai sako, kad taip elgtis naivu. Plačiau apie ginklų registraciją ir leidimus juos laikyti, skaitykite pirmajame, trečiajame laikraščio puslapiuose.
publikacijoje pavadintoje Skubėk neskubėjęs, o registruoti reikės. Trenerio debiutas su pralaimėjimu, rašoma kitoje Rinkos aikštės publikacijoje. Krepšinio rungtynėse su Rygos VEF komanda Nevėžio vyriausiojo trenerio pareigose debiutavo Valerijus Kubrijanovas. Po atkaklios kovos dvikova kėdainiečiai pralaimėjo. Kituose laikraščio puslapiuose pasakojama apie Šviesiosios gimnazijos abiturientų šimtadienio šventę. Patariama, kaip saugotis apie plėšimų, prisiminimais apie Kėdainius dalyjasi ilgametė medicinos darbuotoja Vanda Dambrauskienė. Renginiai organizuojami Kėdainių kultūros centre. Kovo 4 dieną, 10 ir 12 valandomis, spektaklis vaikams Mažasis princas, Atvirkštukų teatras, bilieto kaina 8 litai. Kovo 7 dieną Kėdainių kultūros centre 16 val. Kėdainių rajono dailės mokytojų kūrybinių darbų paroda Vakaro ženklai. Jaunimo psichologinės paramos centras, emocinės paramos telefonu ir internetu tarnyba Jaunimo linija ir Andrius Mamontovas kviečia į iniciatyvos Nebijo kalbėti renginį. Kovo 5 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre. Ką kiekvienas galime padaryti, kad savižudybių Lietuvoje būtų mažiau? Kaip galime padėti žmonėms, galvojantiems apie savižudybę? Jei tau, kaip ir mums, visa tai rūpi, ateik ir sužinok daugiau.